Dabar labai trumpai papasakosiu, kasgi jūsų laukia 2 mėnesių kurse emocinio lengvumo paslaptys. Tai, kaip ir minėjau, kursas truks 2 mėnesius. Iš viso jūsų laukia 16 gyvų susitikimų, 8 užduotis po užduotį kiekvienai savaitėjai, 16 klausimų atsakymų sesijų, 16 temų ir namų darbų, bei 8 savaitės palaikymo uždaroje Facebook grupėje. Kursą sudaro 6 moduliai. Pirmas modulis yra emocijų ir minčių valdymas, vidinės būsenos keitimas, tai būtent kaip valdyti emocijas, naudojant emocijų paleidimo techniką, kontempliaciją bei konsteliaciją. Nuo gebėjimo valdyti, transformuoti mūsų emocijas bei išsilaisvinti nuo ribojančių minčių ir įsitikinimų labai stipriai priklauso mūsų būsena ir kokios kokybės yra mūsų gyvenimas. Antras modulis yra apie atsakomybę. Tol, kol mes kaltiname pasaulį, tol, kol mes kaltiname aplinką, karmą, tėvus, darželį, mokyklą, kaimynus, tol mūsų gyvenimas negali pasikeisti, nes mes esame aukos ir nesame šeimininkai. Gyvenimą savo galime keisti tik tada, kai esame jo šeimininkai. Trečias modulis yra apie požiūrio keitimą, apie sąmoningumą. Tai yra savo ribų, savo suvokimo ribų plėtimą, suvokimą, kodėl pas mane šita situacija, kaip aš ją susikūriau, kam ji man reikalinga, ką ji mane moko. Ir tuo pačiu ryšio atkūrimas su visata, su tuo, kas aš esu, grįžimas namo ir veikimas ne iš baimės, o iš meilės, pasitikėjimo, su džiaugsmu ir atsipalaidavimu. Ketvirtas modulis yra apie savivertę ir pasitikėjimą savimi, tai yra mes kelsime savivertę, didinsime, stiprinsime pasitikėjimą savimi, išsivaduodami iš kaltės naštos ir iš gėdos, nes šios vibracijos yra labai labai žemos, labai klampios ir kuo didesnė yra mūsų kaltė, tuo mažesnė ir menkesnė yra mūsų savivertė, tuo mažesnis yra pasitikėjimas savimi. Išorinėmis priemonėmis nei savivertės, nei pasitikėjimo negali užauginti. Tik vidinė būsena, tik vidinės savo vertės suvokimas. Ir kuo mūsų vertė yra savivertė didesnė, tuo mes leidžiame savo turėti geresnius santykius, tuo mes leidžiame savo turėti geresnį darbą, didesnį atlyginimą ir aplamai turėti tai, ką mes norime turėti. Penktas modulis yra santykis su savimi ir santykis su kitais, su aplinka. Santykis su aplinka labai stipriai priklauso nuo mūsų santykio su savimi. Jeigu mes vėlgi esame kaltinime, tuomet mes laikomės nuoskaudų, esame išdidume, kategoriškume, trūkume meilės ir pritarimo, įrodinėjam ir kovojam. Kai mes priimam save, mylim save, mums nebereikia nieko įrodinėti, mums nereikia stengtis dėl to, kad gauti meilės ir pritarimo. Ir tuo pačiu, kai aš myliu ir priimu save, kai pasikeičia mano santykis su manimi, aš pradedu mylėti ir priimti visą pasaulį, nes pasaulis yra mano tąsa, mano atspindys. Šeštas modulis – tai dėmesio valdymas, reakcijos valdymas ir vibracijų kėlimas. Ten, kur yra tavo dėmesys, ten teka energija, ten yra rezultatas. Jeigu tavo dėmesys nukreiptas į tai, kaip tau nesiseka, kokie visi blogi, kaip tau nepavyks, kaip tu nemoki ir negali, tai tu tai tiesiog augini, daugini ir būtent tai ir gauni. Patvirtinimą gauni iš pasaulio, kad taip ir yra. Jei tavo dėmesys į tai, kad aš padarysiu, man pavyks, pasaulis yra nuostabus, pasaulis yra gražus, pasaulyje yra daug galimybių, tuomet tavo energija teka ten ir būtent tai ir patvirtina tavo pasaulis. Reakcijos valdymas. Kodėl tai yra svarbu? Reaguodama aš kuriu vėlgi savo rytojaus dieną.
Tai reiškia, jeigu aš šiandien sureagavau negatyviai, sukūriau naują negatyvą į priekį. Sureagavau negatyviai, sukūriau naują negatyvą į priekį. Tai reiškia, kad mes stabdom šitą reagavimą, negatyvų reagavimą ir sakom, dabar taip yra. Ir vibracijų kėlimas. Ko mes esame aukštesniai vibracijai, tuo gyvenimas yra mums lengvesnis, gražesnis, nuostabesnis, meilėje, ramybėje ir džiaugsme. Tai dar kartą. 16 paskaitų gyvo bendravimo, teorinė medžiaga, praktinės užduotis, atsakymai į jums rūpimus klausimus, palaikymas uždaroje Facebook grupėje. Jūs gausite taip pat rytinių praktikų kursą, 3 meditacijas, grįžti namo, meilę savo kūnui, norint mylėti ir priimti save, pirmiausia pradedam nuo savo kūno, ir dėmesio koncentracijos meditacija, kad mes išmoktume valdyti savo dėmesį, kad mes jį galėtume nukreipti ten, kur mums reikia, o ne ten, kur jisai nori. Na ir žinoma, visa kurso medžiaga bus prieinama neribotą laiką, tai yra, jeigu jūs norėsit kursą išklausyti iš naujo, kartuoti, tai jūs turėsit tam prieėjimą tiek, kiek norėsit. Nori registruotis, mylimaveikla.lt, _lengvumas. Paskaitos vyksta Zoom platformoje, video skambučiu, bet jeigu jūs norėsite likti nematomas, tai be jokių problemų, jūs neįjungiat video kameras ir tiesiog kalbate inkognito, galima ir vardą pakeisti, jeigu tai yra jums svarbu. Tai tiek trumpai apie artėjantį kursą. Jei jauti, kad atėjo laikas gyventi kitaip, išsivaduoti, nusimesti emocinę naštą, patirti daugiau džiaugsmo, lengvumo, tuomet junkis, registruokis ir dalyvauk. mylimaveikla.lt, _lengvumas.